aliejų spaudė savo ūkio čia, ir darė tą vyną. Šitas vynas yra tas, taip vadinamas, tas šventas vynas, kurį tam pašaltė kipalas saldus. Ir mums įdėjo po būtelį alyvuogių aliejaus ir po būtelį vyno. Aliejų įsivežėm, pasidalinom, tai buvo du buteliai, vienas sudužo kelionės metu, kitas liko. Tai sako, tai va, prieš šiek tiek metų buvo, už 10 ansamblių, tai žinoma, kiaulė. Perlučinė. Bet tai pagaliau pribrendo reikalas, gaila, kad riuko nėra, bet tai va. Nu, tai tas itališkas. Jei jūs riuką pakvies, nesudužyk, Arnelė. Tai kas nori paragauti? Visi nori paragauti. O, ir paragaujam. Lučiniano vynas. Lučiniano vynas. Kažkai žiūriu, sėdi tok žentelmenas. Duoji. Dabar žiūriu, telkė lūkų. Kokie batai ir vietai. A čia sulčių, niekur nėra zūkis. Sulčių yra. Mes kaip tik atsinešim.